patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Labas, Rūnai. Labas, labas, Algi, labas, mėly žiūrovai, klausytojai, skaitovai. Pasiilgę šito nenaudėlio mūsų, grįžęs iš Nidos. Tiesiai, taip, tiesiai iš Nidos. Dar važiuodami skaičiavom, kiek laiko Tai mes važiavom prieš savaitę prieš festivalį. Taip. Tai septinta brėželio. Tai taip ilgai dar nesam buvę. Jau turėjo atsibosti, jau dar... Ne. Kadangi mes, žiūrėkit, tu važiuoji, sakysim, 10 dienų, išsinomuoji ten daug, už labai daug, labai brangius apartamentus ir tau 10 dienų iš 10 lyja. Tai tada yra iš tiesų daug. Ja. Bet kai tu ten gyveni, tai tiesiog tu, mes tiesiog pakeičiam mūsų namus. Tai Nidos festivalė, kiek aš girdėjau, yra liudininkai, kurie sakė, kad tu su tokiu gyliu įmeruoti pagaliukų įmatavai, kiek toj alėjai į žymybių plaštakas yra prisisiota negerų policijos. Ne. Nematavau. Labai džiaugiuosi, kad iš tiesų tas takas atgyjo, mes pernai jį atnaujinom, bet... Labai gaila, kad yra žmonių. Aišku, mes visi anksčiau ir vėliau paliksim tik delnus, tie, kurie ten yra jamžinti. Bet mes skaičiavom, kiek dabar tų žmonių jau nėra su mumis. Tai Vytautas Kernagis, tas pats Viktoras Malinauskas, Gintaras Zdebskio delnas įdėtas jau mirusio. Kalbėjom jo. Ja. Ja, tai kompanija labai graži. Tu kaip to pradininkas, kai mirsi, tu ten irgi delną dėjęs, ar ką nors gal tokio tauresnio? Aš jau dėjęs tenais. A, tu savo dėjęs esi? Taip. Tai antrą dėk tada. Geriausia buvo, aš turbūt pasakiau, kaip Marijonas sakė atidarimo kalbą. Jo, mane mirsi. Kai buvo jamžintas, tai jis labai taip tiesiai šviesiai sako, tas jausmas, kai tu dėdėjai tą karštą vašką, ir ten laukiu truputėlį, šiek tiek karštas, sako, gerai, kad delnai, ne pimpalą reikia dėti. Ja. Tas nuskambėjo, labai daug pasipiktinusių patronų rašė, kad Valinskas labai nedaramai kalba. Jau kavai. Beje, kalbant apie patronus, jūsų, aš dar nepasisveikinau, sveiki labai, atsiprašau, dar jūsų tie klausimai, kurie likę nuo tada seniai, šiandien bus ištransliuoti. Taip. Kad... taip. Gerai. Nidoje aš buvau čia irgi neseniai ir grįžau iš ten su kosuliu baisiausiu. Ten žmonių mažiau šiais laikais, pastebėjai? Žinai, man buvo pasakė... Buvo kaip Mindauginės ir ten buvo beveik tuščia. Taip, per Mindauginės iš tiesų buvo mažoka žmonių, ypač lyginant su Palanga, nes mano kolega ten, kuris jis ir taksistų dirba ir apsaugoja, tas, kuris laiko ranką ant pulso. Invazinius ant pavadžių. Taip. Tai sako, va tik dabar, va tik šį savaitgalį prasidėjo Nidoje gyvenimas. Okay. Nes ten buvo taip, kad per festivalį, bet festivalis vis dėlto yra tas, sakysim, oras geras, ir tai yra proginis sugužėjimas žmonių. Ja. Labai gražus žodis, sugužėjo. per kitą savaitę, per Joninės, kiaurai lyjo. Nors ten renginių buvo visko, bet lyjo kiaurai ir vėjas. Ir paskui tas oras toks nepastabus. O nuo Liepos vidurio jau prasideda tas, vadinamas, high season. Tai va dabar iš tiesų žmonių tikrai daug. Nes realiai, jeigu tu atvažiavęs iki centro neturi kur pastatyti automobilio, tai jau tada, aišku, požymis, kad jau pradėjo važiuoti. Be jokios abejonės. Taip, kaip Palangoje, tiek žmonių, aišku, niekas Nidoje nesulauks, nes vienas dalykas yra ribotas ir įvažiavimas, ir žymiai brangesnis, nes keltas, ekologinis mokestis, ir pačios kainos yra Nidoje ne tai, kad ženkliai, bet šiek tiek apčiopamai didesnis. Vienam straipsnėje, Delfiai, man atrodo, tu pasirašiai, neapdairiai savo vardų ir pavardę komentaruose, kad ten cepelinai, ten jau nežmoniška kaina, gal 2,5 euro, kas tau yra daug, kiek aš žinau. Ne, čia žinok, aš apie cepelinus nerašinėjau. Aš savęs nelaikau apskritai žmogum, kuris gali rašyti apie gurmaniškus dalykus, nes aš tikrai nesu gurmanas. Mes šiandien sustojom pakeliui važiuodami ten vidury laukų, ten kur normalūs geri lietuviški cepelinai. Ir tiesiog, vat, jau mes užkapojom, nes mums tiesiog skanu. Originalus receptas cepelinai su kramtoma guma, bet jų niekas kol kas neimplementavo. Aš laukiu, čia mano valanda bus. Gerai, pastarojo meto banalybė, spėk myslę. Nu, bandyk. Žmogus, kuris privertė visą pasaulį prisiminti Van Gogą. Ką, nematėjai memo dar?
Trumpas. Taip. Taip, nes tik šiandien tas viskas įvyko. Na, kad vakar įvyko. Ja, ja. Taip, Van Gogas nusipjovė ausį, norėdamas atkreipti savo mylimosios dėmesį. Čia mitas yra. Na, aš girdėjau, kad tai vienas iš tų mitų. Aš kaip tik šiandien Wikipedia savo spragas pasikamščiojau. Jisai su kažkokiu draugu, kuris buvo toks kaip ir mecenatas, susipyko. Ir tas jo draugas, su kuriuo vėliau ir visai ir nebendravo, jam sakė, tu daugiau tapyk piešk iš muliažų, ten delno, ten ar pėdos. O tas sakė, ne, aš ir taip galiu piešti. Ir, žinai. Ir jie ten taip susipyko, kad jis tos atneštus muliažus delno sudaužė ir su skustų susižalojausi. Jo, tai čia va, taip, užteko matyt to dalyko, to fakto, kad... O dar jisai, čia labai gražu apie Van Gogą. Jisai labai trumpai gyveno, 37 metai tik. Taip, taip. Ir jis 40 netraukė. Jisai prižiūrėjo moterį prostitutę, kuri prostitucija vertėsi dėl to, kad jau neturėjo už ko gyventi. Taip, siuvinėjo, ten namų tvarkymą darė, pagimdė 4 vaikus, iš kurių 2 mirė, 2 liko ir jinai po to nusižudė irgi, ką tu į tai. Siena, man atrodo, vardas buvo. Ar Seina gal. Nu, gerai. Ne apie tai. Čia, matai, nežinau, kiek jie buvo, bet mes turime tą 27 klubą, ne? Kur šitą... 53 nužudė. 53? Jo, ta Olandė, jo. Tai praktiškai jinai dvigubai vyresnė, negu tie 27 klubo. Tengi šita ir Winehouse, ir, ir Kurtas Cobainas, šitie visi veikėjai. Nors aš manau, kad jie nekėlė prieš save rankos, bet aš suprantu, kad jų gyvenimas buvo toks, kad jis jau juos iščiulpėsyvus ir jau jie patys taip. Van Gogas šovė į krūtinę revolverių ir po 2 dienų nuo žaizdų, nuo žaizdos mirė, kai baisi mirtis ir beprasmiška, ne? Jis galėtų bent iš širdį savo pataikyti iš karto. Nu jo, bet šiaip tai niekas ten šiaip į širdį nesišauna. Šaunas arba į smilkinį, arba į gerklę. Galim aptarti. Taip. Ne. Mes aptarkim tai, kas iš tikrųjų yra žymiai svarbiau. Ką tu galvoji apie visą tai? Tu matei tos kadrus. Jisai pasielgė, aš turiu minėjau, ne Van Gogas, o tas kitas Van Gogas. Pasielgė, jo, pasielgė nu, labai, labai gerai. Labai ryštingai. Fight, nors man blogoji kokybė į telefone girdėjosi fuck. Bet jis sakė fight. Va čia yra, nu, ką tu galvoji? Jo, aš manau, kad mes jau turime naują Jungtinių valstybių prezidentą ir čia klausimų nebekyla. Tai šitoje vietoje čia šitas įvykis tik tai jam pridėjo, jis ir taip turėjo daugiau šansų, jo, be abejo. Nes matant prie visos pagarbos amžiui ir visam kitam, bet ar tikrai tokia galingiausia pasaulio valstybė neturi jokių kitų kadrų, kad tie du seniokai kovoja. Vienas visiškai sukriošęs, kitas dar tik sukriošintis. Ponas Putinas sėdi čia. Taip. Taip. Bet Trumpasgi šiaip nėra senas, pažiūrėkite. 78. Jo, bet amžius, ta prasme, kiek parašyta ant popieriaus, tai nebūtinai koreliuoja su to, kaip tu jauties. Taip, iš tiesų, matant, kad tarp jų pagrindinių kandidatų yra tik 3 metų skirtumas, tas Baideno 81, šitam 78, bet akivaizdus skirtumas pagal tai, kaip jie bendraujo, kaip jie laikysina netgi. Ten man visai patiko, kaip apibūdino įėjimą į tą skandalingai pasibaigus, gėdingai, sakysim, taip pasibaigusi jų diskusijų raundą pirmąjį, kur Bidenas tiesiog apgailėtinai atrodė, tai netgi ten analizavo kūno kalbą, kaip įėjo tokio pavargusio, pasenusio, net nusenusio žmogaus žingsneliu atėjo Bidenas prie savo tribunėlės ir kaip kovinį šuo, taip ir įvardino, boksininko žingsniu, kaip vat, jisai įėjo į ringą. Tai du skirtingi dalykai. Ir jie taip ir elgės. Tai šitas dalykas man iš tiesų. Kad ir kaip būtų nesmagu, kalbant Ukrainos karo kontekste ir taip toliau visais kitais dalykais, kad ko gero Trumpas nėra ir nebūtų pats geriausias, reiškia, prezidentas, dėja, bet mūsų lūkesčiams neverta jau turėti vilčių, kad įsipildys. Aš šiandien tokį, aišku, fone to, kad visi sako lygiai tą patį ir greičiausiai yra teisus, kad dabar jis jau tikrai laimėjo, nu, matyti jau čia. Bet aš šiandien skaičiau Gintauto Mažeikio VDU profesorio. Pasakymą, kad jis buvo skeptiškesnis, kad čia sako, dar nebūtinai viskas, čia dar gali jisai užjoti tą savo arkliuką, savo tos pergalės su krūvinausim ir, nu, maždaug aš čia perklausiu. Ir kad jis gali primalti, prišaudyti savo į koją. Aš manau, kad aš neįsivaizduoju, ką jis turėtų dar padaryti. Taip. Nebent išlystų kažkoks ten, sakysim, kriminalinis nusikaltimas, kad ten jisai arba kažką išžagino, bet
tie kaltinimai jau buvo, o jo rinkėjai nuo to jau paskiepyti. Tačiau lygiai taip pat, kaip tarkim, kodėl Lietuvoje nelabai ką stebina darbo partijos skandalai? Todėl, kad jų rinkėjai įpratė. Tai ten daugiau, reiškia, yra Viktoras ar nėra Viktoro. Tai va čia atsiliepia. Tai va čia tai vietoje aš manau, kad dėja nepriimkime to pageidaujamo už galimą realybę. Trumpas 99% jau prezidentas. Viskas. Ja. O kaip tu manai, yra koks nors šansas, kad Bidenas ir visa Hebra staiga ištrauks kaip triušį iš skrybelės ką nors tokio, kas gali būti sėkmė. Vis dėlto lapkritis dar negreit palyginus. Aš manau, kad jau jie būtų traukę. Jie būtų, mėnesį, aišku, greit, jau jie turėtų būti ištraukę, nes per daug arti tos datos, kai rinkimai vyksta, jau nebeveikia. Reikėjo, kaip sakant, lietuviškai šneka, nedaleisti Trumpo iki šitos startinės pozicijos. Neužteko nei sveikatos, nei argumentų, nei to labiau apgailėtinai atrodantis tas, sakysim, Bideno žavesys, kabutėse. Jisai visą laiką lošia į lošia Trumpo naudai. Jam nieko nereikia sakyti. Trumpui nereikia. Jam tik reikia leisti senoliui kalbėti. Yra visokių konspiracijų, tiesiog insinuacijų, vadinkim, kad Bidenas ar jo aplinka, gal jie ten būtų kitas iki ir permastė ir ištraukė kažką anksčiau laiku, bet ten Obamitai, Obamos mafija to neleidžia ir... O ne, čia blėniai. Man tai visai patiko straipsnis analitinis, kad ten iš principo nieko neatsakyta į jį, bet klausimas iškeltas įdomus. Kodėl net artimiausia Trumpo aplinka nepasako jam, ne Trumpas, prašau, Bideno aplinka, nepasako jam, kad gal žiūrėkit, gal ačiū jūsų ekscelencija, bet vieną šokį atšokot, o visą kitą užimtas. Kaip ačiū už valsą, tango užimtas. Ir ten labai toks paprastas argumentas. Netgi artimiausia jo, sakysim, gyvenimo palidovė, žmona, jinai pati labiausiai įkusina tai. Ir aiškinasi, kodėl. Todėl, kad ko gero, ten argumentas toks, be įrodymų, bet toks iš oro nukabintas. Jei tas visuomeninis reikšmingumas yra labai didelė vertybė ir nenori to prarasti. Gali būti. Gali būti. Bet tada jinai labai bloga gyvenimo pakeleivė, nes jinai galvoja apie save, negalvoja apie tą vyrą, kuriam iš tiesų dabar blogai, nes jis, jeigu jis Zelenskį vadina Putinu... Tai tu pagalau, kas vyksta jų megamajam, kaip kuo jinai apsirengė, jinai turbūt aprengė į piratų. Gal pati įsraugia patį ilgiausią botagą, ne? Ir įmai nelaisvę. Labardaro, jo. Kad ir kaip būtų, sakysim, iš tiesų, gaila tos pačios demokratinės valstybės, na, čia demokratijos gali sakyti gynėjai pagrindiniai, man šiaip Lopšys yra atkeliavęs iš demokratijos kilęs iš Graikijos, bet demokratinių laisvų pasaulio valstybių lyderis Jungtinės Amerikos valstijos atrodo apgailėtinai su tais dviem didžiokiais, kurie kandžiasi ir bandėgi ieškoti, kas galėtų pakeisti Bideną. Tengi buvo sąrašai dienas, 7, 10 net buvo, daug ten jų. Ir visiems nuosprendis be šansų, dar blogiau negu Bidenai. Aš manau, kad šitągi Taylor Swift pavarytų. Aš mačiau labai jokingą karikatūrą, aš jau sakiau tą, bet pakartosiu, nes aš dabar prisimėjau, kas buvo kitas polius. Namas pakriošęs ir balkonas, kuris toj nugrius, ir jį laiko du poliai, ant kurių ant vieno parašyta Nvidia, ant kito Taylor Swift. Nvidia aplenkė dabar jau ir Apple. Gerai, o kiek tu priklausai ar nepriklausai tai stovyklai, kuris sako, nu, Trumpas karštakošis ten, nežinai, Samaduras ir taip toliau, bet... Kai jis ateis prie vairo, jis parodys, kaip jis parodė, pavyzdžiui, tada, kai išdaužė tolimoj šaly užpultus rusus Wagnerį, kurie užpuolė amerikiečius. Amerikčio Afrikoje. Jo, Afrikoje. Kai jis labai ryštingai pasielgė, visus, anot jo liudininkų sakė, visus išdaužyti. Kaip tu manai, kiek jisai čia žaidžia dėl Trumpo, dėl Putino ir kiek jisai apgins Ukrainą? Aš manau, kad reikėtų suvokti, kad pats politinis mechanizmas, valdžios mechanizmas, didžiulė mašina Jungtinėse valstijose. Atsvarų ir balansavimo dalykas. Taip. Jau tiek metų, tas visas taip sukonstruota, sudėliota, kad net man yra tekę bendrauti su kai kuriais iš jų kongresmenais. Tai jie sako, kai atėjo pirmą kartą Trumpas, jie taip, nieko.
Nieko. Nežiūrint tai, kad jų prezidentas praktiškai yra du viename, tai yra ir prezidentas, ir premjeras taip. Pagal politinę sistemą, sankloda, bet pats mechanizmas, pats sugebėjimas valstybės ir valdžios apsiginti, eliminuoti, sakysim, tas galimybės. Yra, bet aišku, gali būti tokių dalykų, kaip ir ta sausio 20 dieną, kai jis buvo neramumai įsiveržę. Kapitolijos šturmas. Tai ir tokie galimybės, tokie variantai yra dėja, bet galimi. Bet dėl pasaulinio vaidmens, aš manau, kad Rusai labai, ypač Putinas, jisai tokioj blogoj padėti, kad jiems tik bent kažkuo reikia tikėti, arba kažkuo reikia tikėtis. Gal gali būti taip, kad Putinas, būdamas tikru kripto ruskiu, tiesiog neįsivaizduoja, kad gali būti sistema, kur nėra diktatorius, net jeigu tas žmogus atrodo kaip diktatorius, ten vis tiek yra deep state. Taip. Ir jie, aš atsimenu, kaip jie ten, aš kaip buvau užsienyje, tada kažkur ar Maldyvose, ar Kipre, nesvarbu, Ir aš žiūrėjau per rusų kanalą, nes ten transliavo tiesiogiai. Dar Žirinovskis buvo gyvas, visa kita. Kaip Trumpas laimėjo prieš Clinton. Jo pirmoji kadencija. Tai praktiškai buvo kaip dienį pabėdai pačios. Tai buvo antra, ko gegužės devintoji. Ir ten jau jie jau plojo rankom ir katutėm, ten viskas buvo, bet nieko ten neįvyko tam pasaulyje labai blogo. Buvo geras, pusę pėdos į savo kairę, buvo geras, nes tu jau numosikuosi man mikrofoną. Va, gerai, viskas, matau. Ar visi mato tarūną, tikiuosi taip. Nu, gerai, tada mes pereikim prie vidaus rinkos. Aš manau, kad mes ką čia bekalbėtume, viskas labai staigiai sensta, nes ten vyksta turbūt, aš turiu minę Amerikoje. Taip. Aišku, tas faktas, kuris tapo istorija, vat mes šiandien įrašinėjom sekmadienį, o šūvis nuskambėjo šeštadienį. Pas mus pirmą ryto. Jo, tai jau mūsų sekmadienį, bet ten buvo dar šeštadienį. Tai ta istorija jau viskas. Tai taškas, kuris tiesiog viskas taip atsitiko. Ir dėja, aš skaičiau ten, kad ir pasmerkinėja visi, net man labai juokinga buvo, kad ir mūsų prezidentas pasmerkė aktą šitokį baisį susirūpinęs. Kalbant apie mūsų prezidentą, aš kaip tik norėjau prie šitos temos pereiti. Taip. Nu, žiūrėk, Tratas, Širinskinė, Žemaitaitis. Nu, yra ten iš jų stovyklos sakoma, kad Ratas liktai pateko neplanuotai. Kaip lydintysis asmuo, nes ten kviečiamas kažkas su lydinčioji asmeniu. O ką jis lydėjo? Raskevičių? Nes Raskevičius buvo, man atrodo, vienas. Nežinau, neįsivaizduoju. Aš net labai įsitikinęs, kad Raskevičius buvo. Buvo. Yra nuotraukų, jo, aš apie tai irgi norėsiu paliesti. Mm-hmm. Yra nuotrauka, kuris tokia veduoklė vaivorykštės spalvų. Nu, neperžengdamas ten, ta prasme, žaismingai viskas gerai. Tai žiūrėk, nu, aš pasituosiu Valatką, ką šiandien parašė. Aš mačiau straipsnį, bet mes labai anksti išvažiavom, pradžiūrėk iš Nidos. Jis prašė, čia ilgas teta, bet verta visko. Ar galima pasiruošti atremti Rusijos agresiją su prezidentu, kuris per inauguraciją glebešiavosi su rusofašistinės propagandos papūga? Ką tik nuteistas valstybės išdo tratintojų Sinkevičium? Konstitucija sutrypusių antisemitų Žemaitaičių, dviejus karo metus Rusijos biudžetui auksinius kiaušinius dėjusių Matijošaičių. O dar šeiminėlė, kuri per vienus rinkimus pirko kalinių balsus, per kitus paprastus mažutėlius. Už kurių nugarų įsitaisė Jakeliūnas Europarlamente, iš principo nebalsavęs už pagalbą Ukrainai ir nepasmerkęs Rusijos, aiškinęs, kad Rusai buvo išprovokuoti pulti Ukrainą. Čia aišku apie Pinskus. Na, žinau, tai Pinskus. Kokios tavo plikitų mano išvados apie visą tai? Apgailėtina. Aš manau, kad simboliškai, bet savo antrąją kadenciją prezidentas pradėjo visiškai, čia yra, kaip buvo toks filmas, mūsų labai fainas, ten, apie kunigą nusidėjėlį, devyni Nuopolio ratai. Mm. Tai va čia tas jau devintasis, aš taip įsivaizduoju, nes gal pats prezidentas, nes nelabai gaudosi ir taip toliau, bet tam yra didžiulis patarėjų korpusas, kuris tiesiog turi atsirinkti kino, kokioj kompanijoj yra šalies vadovas, bet jeigu pamenam, kaip jis važiavo į tų antivakserių pizzeriją kažkur specialiai ir ten, kur ten pas juos nereikia šitų dėvėti kaukių ir taip toliau, ir tai buvo demonstratyviai parodyta. Lygiai taip pat, kaip jis pareigūnas, kuris skiria valstybės Vieno iš pagrindinio ramščių, tai yra teisėjus, teismų, sakysim, atstovus, kai jis nuvažiavęs pas Sinkevičių į Jonavą, vaikščio po gatves ir klausinėjo, kaip myli Jonaviškį savo merą.
Atsiprašau. Aš mačiau šiandien ginant būtent Sinkevičiaus aspektą, kad jis nuteistas tik pirmosios instancijos, laukia aukštesnės instancijos, bet jis vis dėlto nuteistas tos instancijos ir dabar yra toks status quo ir jo kviest nebūt, nereikėjo, aš manau. Be jokios abejonės. Lygiai taip pat kaip... Taip visok moralų pagrindu. Taip, tai jeigu viskas dar tebevyksta, tai gal palikim tą visą reikalą teisės. Ir tada žiūrim. Jo, tada žiūrim. O dabar jie iš principo kaip pakvietimu į tą visą vakarėlį, aš man taip labai keistai vis tas elitas. Nu, koks ten elitas? Žemaitaitis elitas? Aš iš visą suprantu, kaip galima tratas? Nu, tratas, patikėsim, kad buvo lydintis, nesužiūrėta, nors apsauga turėjo užkardyti arba išprašyti. Nu, okei, bet Žemaitaičio tu negali kviest, kai jis yra išpirdonintas iš Seimo, už labai rimtą dalyką. Jis pats išėjo, bet kai pakilo, jis pats išėjo, bet konstitucinio teismo sprendimas buvo, jis neskundžiamas. Jisai iškart įsigaliojo. Tai jisai išėjo, kad nebūtų išpirdolintas, Suradau. Kad, nu, tai kad galėtų vėl dalyvauti. Čia tas pats. Bet konstitucinis teismas pripažino jį antisemitinių pasisakymų autoriumi ir prezidentūra jį kviečia į... Jis gal kaip vienas iš partijų pirmininkas, aš bandau čia pabūti velnio advokatu, nu, čia gal būtų gal logiškas. Nu, šiaip turėtų, bet ne visus, nu, gerai, regionų partija, tai Pinskui vienė, bet, nu, gerai, merus gal visus 60 reikėtų pakviesti, lyg ir turėtų būti dalyvauti visi merai, bet tikrai visų nekvietė garantuoti, kad konservatorių ten matyti nelabai buvo. Sakai. Manau, kad taip, nes kai kurių netgi, man atrodo, kad netgi frakcijos seniūno Seime, konservatorių frakcijos seniūno nepakvietė. Kuris yra kas primėgti? Buvo Radvilė Morkūnėtė, o dabar, na, ar Andrius Višniauskas, man atrodo. Radvilė buvo, mačiau nuotrauką. Radvilė buvo, jinai ministrė. Radvilė ministrė? Taip. A, jinai dabar ministrė. Dabar jie paskyrė. Taip. Supratau, okei, okay, aš patai. Taip, tiek. Bet šiaip tai yra... Yra tam tikras protokolas, kad, tarkim, kviečiami frakcijų seniūnai, paprastai, išskirtinai papildomai duoda dar kažkam, sakysim, vicepirmininkai, jiems kviečiami buvę, sakysim, valstybės vadovai, tai premjerai, buvę prezidentai ir Seimo pirmininkai. Tai šitoje vietoje, aš gavau kvietimą, bet ne pas jį, bet į inauguraciją Seime. Tai aš labai atsiprašiau, kad... Mes matavai negalės. Balutės gylį Nidoje. Ja. Tai šitoje vietoje iš tiesų yra tam tikri dalykai. Bet šitoje vietoje iš tiesų kolegos taip užmetė juos ant posūkio, prisikvietus Žemaitaičių, teistų šitų visų, sakysim, kaip Žemaitaitis, merų, nors dar neįsigalioja, nes sustabdytas tas, sakysim, vykdymas už tai, kad apeliacinis teismas dabar nagrinės. Tai bet gal ir nesikiškit. O ne, mums čia reikia. Tai toks būsimųjų 5 metų anonsas man yra labai jokingas. Pragyvensim ir tai. Ir man juokingiausia, kad žmonės, kurie vertina apie antrąją kadenciją, kuo labiausiai tikisi, pagrindinis pliusas, kad akivaizdžiai labiau patyręs atėjo. Tai 5 metus mes mokėjom už tai, kad jis valdytų valstybę, ar kad jis mokytųsi. Na, čia spekuliacija. Na, taip, aš nekai. Okay. Bet žiūrėk, aš pabūsiu šitoje tai tokiu, ne tai, kad taikos balandžių, bet idealistų vadinkai. Taip. Galbūt visa ta poza, kurie eina iš prezidentūros, gal jį iš tikrųjų yra ne apie tai, kad jam labai svarbu ten broliauti su Pinskais, nors jie formaliai jį yra merio, o jie abu yra partijos galvos. Gal tai tiesiog noras parodyti, kad mes galim taikiai sugyventi visi? Ar čia labai naivus aš? Nes, nu, įtampa visuomenė yra, buvo visada bus, čia normalu yra. Ir kai kurios karštos galvos pas mus čia sako, čia pas mus dangus griūva, čia leftistai, marksistai čia paėmė valdžią, o arba alt-rightas čia, žinai. Bet jeigu prezidentūra nori padaryti tokį gestą, juk matėsi ten nuotraukose buvo ir LRT vadovė, Monika ir kiti panašus asmenys, kurie tikrai nėra fanai nusėdo. Supranti, kur linkai aš linkiu. Gal čia tai yra? Ne, aš manau, kad užtenka paminėti dažniausiai šiandien mūsų pokalbė minimus tuos, sakysim, nuo Žemaitaičio iki visų kitų, va šitie kadrai, kurie dalyvavo, būtent šitie vėgėjai, vien jų dalyvavimas visiškai, sakysim, yra absoliuti reputacinė žala.
Ja. Visiškai. Nes, na, aš nesivaizduoju. Gerai, galima ginčytis, kad Sinkevičius, nors ir tratijo tas pinigus, Žilvinas tratės apskritai tokiom užtratytom rusiškom smegenim, bet dar gali ginčytis dėl kai kurių, bet konstitucinio teismo pripažinta antisemitinių pasisakymų autorių kviesti. Tu negali kviesti, ne. Gal jis buvo lydintis asmo, jis nesvarbu, dabar... vis tiek, jisai turi, čia yra protokolo skyrius, už kurį vis tiek už savo komandą atsako prezidentas. Na, ir tu gali bandyti... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.